lygiosios su Žalgiriu, ko gero tenkina? Manyčiau taip, kaip 1-0 pralošinėjom. Rungtynių pabaigoje jau spaudėte varžovus, manai galėtų laimėti? Nemanau, jau laukia visi, kada nuėdėšiu lūpūtą. Vaidai, lygiosios su Žalgiriu, ko gero teigiamas rezultatas? Jo, dar išvykai tai iš tikrųjų teigiamas. Mums šiaip Žalgiris parankė komandą. Stengiamės visą laiką. Nors iš tikrųjų su visom komandom steigiamės, bet su Žalgiriu ypač principinė kova visą laiką būna. O išvykai tai Žalgiris visą laiką namuose kovoja su dvigubom emocijom ir visa kita, bet mums yra teigiamas, bet galėjom ir laimėti iš tikrųjų. Turėjom ir mes progų, ir jie turėjo progų. Gale gal šiek tiek nusišypsojo ir mūsų fortūna, kad išlyginom situaciją, bet galėjom ir laimėti. O tau pačiam su Žalgiriu visada sekasi labai gerai. Praeitą sezoną įmušė įvarčių daug žaidamas su Žalgiriu. Kodėl šį kartą nepavyko pasižymėti? Nu, toks tas futbolas. Vieną kartą įmušė, kitą kartą neįmušė. Čia negali pasakyti, kad visą laiką būtent su šitą komandą įmušė, o su kitom neįmušė. Taip gavos, kad neįmušau šiandien. Pirmas klausimas būtų svečių atstovai. Logiškas rezultatas, labai žiūrės labiausiai. Kiekvienas rungtynės, jeigu tu rungtynių pabaigoje išlygini rezultatą, tai tas rezultatas yra teigiamas ir džiaugsmingas. Tai labiau mūsų jaunai komandai, tai tikrai yra pabaigčiau, kad šios dienos rungtynės teigiamas rezultatas. Aišku, žaidimas galbūt norėtųsi geresnio, norėtųsi daugiau, bet šiai dienai mes bent jau kovingumą demonstruojame, ko aš ir labiausiai norėjau iš komandos, o galvoju, kad visa kita ateis su laiku, nes jauna komanda, jau, nežaidėm vien gynyboje, turėjom ir pirmą kelinį, kurie mažą. Džiugu, kad komanda sužaidė iki galo, sukovojo ir pelnėm taip. Sunku, bet galvoju, kad pelnyta tašką. Kas liečia pačių varžybų, tai galbūt kažkokia atkarpa žaidimo liko patenkintas. Aišku, yra labai daug taisytinių dalykų. Taisytinių dalykų labai komanda labai nusivylė. Labai apmaudu praleisti gerą varžybų. Tokį įvartį ir žaidėjas vos nešaro, sakysim. Jie atidėjo šaunuolį malačių po visi šokis kūdinių. Na, jeigu taip rezumavus, tai varžybom liko patenkinti, tai rezultatų ne. Dėkui, prašom klausimą. Viskas ačiū. Dar aš paklausiu, kada jūsų vyriausias treneris komandos Lietuvos rinktinės? Gan sunkus klausimas dėl to, kad jam šio mėnesio 19 dieną bus atliktas stuburo operacija. Ir pat žinot, kad tai nėra lengva grįžti iš karto po jos, tai kažkaip laiko tęsis reabilitacija. Dar taip, kad tiksliai pasakyti negaliu, planuojam gal už mėnesio, už dvi, tai sunku pasakyti. Jeigu galvojat, kai permainų bus, kai langas visą kovojų stiprintų sudėti. Taip, mums šį sezoną kamuoja traumas ir tikrai mes galvojam kažką, tai bent jau sezonui langas, kai atsidarys liepos mėnesį, kažką pasistiprinti, kai kas nepadeda komandai atsisakyti, kai ko, ta prasme, žadam komandai permainą, bet jas nebus labai didelis ir reikšmingas. Tas klausimas, nes čia. Dėl pastiprinimo, aišku, ieškosim per tą tarpą, per tą mėnesį ieškosim kažko, tai pačiu norėtume smegalyje kažką tai turėti, tokį ir kas liečia vidurio linę saugų, vidurio linę norėtum pastiprinti, bet irgi ne, labai kažką tai daug nežadam. Aišku, matote, kad reikia šviežio kraujo. Čia be jokios abejonės. Gynėjas jaunasis.
Manau, šiomis varžybomis jisai parodė, kad gali taip sėkmingai toliau. Kaip pirmą kartą tokiuose oficialiuose varžybose, aš asmeniškai jo likau patenkintas. Kiek ta raudona kortelė paveikė žaidimą? Paveikė labai, kadangi praleidom įvartį. Užsidarė visiškai toks sutrikimas, atsirado ir to liko noras išsaugoti. Nu, tai nieks neapsaugotas. Ačiū komandos savo, ačiū kolego.